Šitą konferenciją jau turim praktiškai 20 metų ir pati konferencija išaugo nuo keliasdešimt iki tūkstančio dalyvių. Tai reiškia žmonių, kuriems apskritai rūpi šitie klausimai, kurie dažnai nėra labai populiarūs. Motyvacija elgtis teisingai atsiranda tik per sėkmę, o ne per draudimus ir baudimus. Tad verta pagalvoti ir kitus būdus, kaip paskatinti pačius žmones rūpinti savo saugą. Tai gali būti žaidybinimas, tai gali būti gerųjų praktikų atpažinimas, bet iš tikrųjų labiau mes turėtumėm skatinti džiaugtis tuo, kai pasiseka, o ne liūdėti ir bausti tada, kai kažkas yra neteisingai. Realiai bendravimo įgūdžių jų niekas nemokė. O kaip kalbėti su žmogumi, kad jis norėtų daryti tai, ko nenorėjo anksčiau, tai jie dar ne. Tai galvoju, kad šita konferencija tam tikrą prasme padės šitą kompetenciją išugdyti. Renginys, kuris suteikia daug žinių, ne tik tai tas profesinės žinias, bet didelį dėmesį skiria ir minkštųjų kompetencijų ugdymui. Šitos konferencijos mastas šiais metais iš tikrųjų yra labai įspūdingas. Mes matome, kad Lietuvoje darbų saugos specialistai, HR specialistai, vadovai pradeda aktyviai domėtis darbuotojų gerovę, darbuotojų saugumu ir tai nebėra tik tai popierinis varnelę užsidėti reikalavimas ar poreikis, kurį mes vykdome. Įmonių dalyvavimas tiek specialistų, tiek įmonių, kurios rodo kažkokius tai produktus ar sprendimus, yra būtinas. Tai yra informacijos sklaida. Jeigu tu nežinai naujienų, kaip tu galėjai koja kojon su visa rinka ir visom naujienom? Tu tampi nekonkurencingas rinkai. Ypač užsienio kapitalo įmonės perduoda savo patirtį ir Lietuvos įmonės atitinkamai tą patirtį perima. Ir labiausiai siekia esminio tikslo, kad kiekvienas darbuotojas žmogus atėjęs į darbą išeitų toks pat iš jo. Tai būtent sveikas, tiek fiziškai, tiek emociškai, o galbūt netgi ir dar geresnės savijautos. Lietuvoje darbų saugai dar labai toli kur eiti ir labai daug ką mokytis. Tiek, kiek aš ir matau iš visų pranešėjų ir pristatymų, tie pristatymai yra labai einantys iš tikrųjų saugos gerinimą, ne vien tik tai į koregavimą. Mes turime atsižvelgti į pasaulio tendencijas, mes turime matyti, kokios metodikos yra taikomos užtikrinti įrenginių patikimumą. Tas metodikas perkelti į Lietuvos teisės aktus ir pripažinti jas. Ir tas nusiteikimas, noras keistis, taip, šiandieną dirbtinis intelektas, apie kurį ir aš kalbėjau, ir ne vienas pranešėjas, užvaldo, tai gali padėti produktyvumui ir žmonės nori keistis, aš tuo džiaugiuosi, nes dar tokios konferencijos kaip šiais metais aš tikrai dar nemačiau. Galiu visus nuraminti, dirbtinis intelektas tikrai nepakeis darbo sveikatos ir saugos specialisto. Ką jis gali padaryti, tai tiesiog pakelti kokybės standartą jau ir taip dirbančių profesionalų. Bet vis daugiau ir tikėtina artimiausiu metu mes turėsime kritinę masę tokių įmonių ir tokio verslo, kuriam iš tikrųjų rūpės darbuotojas ir kuris, na, iš tikrųjų investuos į saugą sveikatą ne dėl to, kad reikėtų atsiskaityti darbo inspekcijai, pavyzdžiui, bet dėl to, kad jo darbuotojai būtų efektyvūs, sveiki ir darbingi.